Jūs vairuojate automobilį. Nepriklausomai nuo oro sąlygų, kiekvieną savaitę jums tenka jį plauti. Kiek sunaudojate vandens vieno plovimo metu? Vienas kibiras vandens su šampūnu automobilio plovimui. Dar 2 kibirai skalavimui. Dar vienas kilimėlių ir vidaus valymui. Ir dar vienas ratams. Viename kibire yra 10 litrų vandens, taigi viso 50 litrų. Turite 9 draugus ar pažįstamus, kurie taip pat pažįsta po 9 draugus, kurie turi nuosavus automobilius ir juos plauna. Taigi jūs ir visi jūsų pažįstami išnaudoja vandens per savaitę 4550 litrų, per mėnesį 18 200 litrų, o per metus net 250 tūkstančių litrų vandens. 250 tūkstančių litrų tai yra beveik 1 700 000 puodelių kavos. Būtent vieno puodelio, tai yra 150 ml EcoTowash ploviklio pakanka, norint nuplauti vieną automobilį. Visi anksčiau paminėti draugai su 250 000 litrų EcoTowash plovikliu savo automobilius plautų net 395 metus. Būk žalias, mažink vandens sunaudojimą.